dar kartą perdavimas į baudos aikštelę, smūgis į vartus ir štai toks įvartis. Šį kartą galima jį pavadinti kuriozinį. Kamuolį Giedrius Kvedaras ir nieko kito nelieka, taip tik dalyti trečią įvartį Kauno komandai. Ir dar vienas išpolis ir dar kartą kamuolį vartus siunčia Evaldas Raziulis ir tai yra jau ketvirtasis Kauno įvartis ir trečias.